baltabrūviai strazdai skrenda. Įprastai jie migruoja tik naktį, bet dabar ankstyvas rytas, dar saulė nepatekėjus, tai vis dar jie skrenda. Va, būrelis visas. Įdomus taškas be galo. Vienu metu gali stebėti ir Kuršių marias su tekančia saulė prieš akį ir tuo pačiu su monokliu gali pažiūrėti jūrą. Gali stebėti jūrinius paukščius, narus skrendančius, atsisukęs į marias, tu matai mariose plaukiojančius kragus, gulbes, o tau virš galvos tą pačią sekundę skrenda milijonai paukščių. Dalies paukščių net nepastebėjom, jie skrenda taip aukštai ir va nenutrūkstama linija. Jeigu pasižiūrėtume į dangų, nenutrūkstama linija paukščių. Ir paskui sakote, iš kur tie milijonai, mes nematėm tų milijonų paukščių. Pakelt reikia akis į dangų ir atsikelt truputį anksčiau, labai svarbu. Ankstyvas rytas iš tikrųjų pats svarbiausias laikas stebėti paukščių migraciją. 5 minutės po saulės tekėjimo. Įprastai migraciją pradedam stebėti pusvalandis prieš saulės tekėjimą. Dabar yra 5 minutės, jau vakimato praktiškai jau prasideda pikas migracijos rytinis, nes tai trunka 2-3 valandas, sakykime, po saulės patekėjimo. Tai dabar yra pats geriausias laikas būtent stebėti šitą fenomeną. Priklausomai nuo rūšies, vieni žiemoja Afrikoje, kiti žiemoja Centrinėje Europoje, kiti Pietų Europoje, kiti Azijoje ir visi skrenda ir didelė dalis jų praskrenda pro Lietuvą, būtent pro Kuršių neriją. Tai Kuršių nerija apskritai toks, kaip sako Britai, hotspotas iš tiesų paukščių migracijos ir tokių vietų labai nedaug Europoje iš tikrųjų yra, kur galima stebėti tikrą migraciją. Tai labai iš tikrųjų įspūdinga. Plada ant viršaus tupi. O dūminės raudonodegės patelė ant pačio bokštelio viršaus. Iškart rodo, kokia gera vieta paukščius stebėti. Ateini ir jau laukia paukštelis. Iš tikrųjų dar nesnai tik tai sugrįžo, prieš kokias 2 savaitės irgi žiemojo daugiau centrinėje, Pietų Europoje, o jau pirmoji ir sugrįžo čionais. Einam pasižiūrėsim į vidų. O, jūrinis erelis! Suaugęs balta uodega. Skrenda visi, išgąsdo visus paukščius, atakuoja. Pats didžiausias Kuršių nerijoje sutinkamas perintis paukštis. Iš tikrųjų įspūdingas, buvo išnykęs dar prieš 35 metus, Lietuvoje neperėjo, dabar pilnai praktiškai atsikūrė ir toksai galima sakyti tikrai Kuršių nerijos simbolis, įspūdingas paukštis. Ne veltui iš tikrųjų tokia erelių žemė galima vadinti šitą smėlio juostą, iš vienos pusės marios, iš kitos pusės jūra ir per vidurį peri ereliai. Tai tikrai čia jiem rojus, vėja pasikinkę sklando, medžioja paukščius. Tai iš tiesų labai gera vieta stebėti juos šiandien. Kiekvieną kartą atvykęs, ar tai ant Parnidžio kopos, ar Pervalko, Preilo, Juodkrantėje, visur juos gali pastebėti sklandančius, medžiojančius, virš marių skrendančius. Tai va, pasisekė ir mum jau išvysti nuo pat ryto. Ausuotieji kragai 2. Prasidėjo kaip tik ausuotųjų kragų tuoktuvės balandžio viduryje. Dabar va patinas ir patelė gražiai plaukėja, netoli šitų nendrynų, turbūt ir suks savo lizdą. Ir karts nuo karto, kas pusvalandį maždaug galima stebėti, kaip jie paneria, nusiskina nuo dugno po žolę, išneria ir ta viens prieš kitą atsistoja ir ant vandens pliuškendami priplaukia ir padovanoja viens kitam beveik tą žolę. Tai kaip gėlė, tokia tuoktuvinis ritualas. O paskui laukia aplink lizdinę vietą ir parodo viens kitam, kur galėtų perėti. O, pilkasis garnys atskrido. Irgi, iš tikrųjų, žmonės dažnai maišto šios paukščius su gervėmis, tačiau pažvelgus galime labai nesunkiai atpažinti, ypatingai skrendant, šios paukštis sulenkęs kaklą, kaip S raidė skrenda. Tai atrodo, kad skrenda paukštis tiesiog be kaklo, labai keistai atrodo. Tuo tarpu gervės vis laiką ištiesusios kaklas skrenda. Tai tikrai įdomus paukštis, labai gražus, iš arčiau pasižiūrėjus galima pažiūrėti, kiek jisai turi įvairių spalvų, turi oranžinį ir geltoną, ir tokią melsvą atspalvį. Ypatingai dabar tokiu metu pavasarį paukščiai yra pačiame savo gražume, kiekvienas nori individas atrodyti gražiausiai, įspūdingiausiai, labiausiai pasipuošę, suvilioti, susirasti patelę, pratęsti giminę. O, toliau daira ir ančių, klikuolių būrys. Iš karto už kragų yra klikuolių, apie 35 klikuolės. Tai yra labai įdomios antys iš tikrųjų, nes
visi kažkaip įpratę, kad antys turi perėti kažkur ant žemės, ne, kažkur nendrėse, žolėse, tačiau ne, būtent šitos antys jos peri medžiuose, genių iškaltose uoksuose, drevėse, tokiuose. Su žiūronais pirmiau susirandi objektą, tarkime, pamatai kažkokią antį, kragą ar dar kažką, o tuomet jau nusistatęs lokaciją, pasistatau monoklį būtent tą kryptimį ir aš jau tada susirandu jį ir galiu stebėti iš arti. Gamtagi žmonių labai bijo iš tikrųjų kiekvieno judesio, tik tais pastebės, ar tai paukščiukas, ar gyvūnas, jis iš karto bėga nuo žmogaus. O su optika tu gali stebėti daug geriau ne per kokį 4K raiškos televizorių, tu čia matai dar daug ryškiau ir viskas nėra surežisuota. Ir iš tiesų, ypatingai Kuršių nerija, tai yra tokia vieta, kur tu kiekvieną dieną gali eiti tą patį taką, gali eiti kiekvieną dieną iš tą bokštelį ar lipti ant kopos ir bus vis kiti paukščiai, nes čia vyksta migracija, čia iš tikrųjų paukščiai keičiasi kiekvieną minutę, kiekvieną valandą, vieni skrenda, kiti leidžiasi, tai tu kiekvieną dieną eidamas nežinai, ką sutiksi. Paukščių pasaulis įspūdingas ir kai pradedi jį pažinti, pradedi pastebėti tuos paukščius svarbiausia iš tiesų, nestebėdamas paukščių tu jų nematai, atrodo čia nėra tų paukščių, vaikštai po tą pačią ar Kuršių neriją ar miestą, atrodo nėra tų paukščių. Ir kai pradedi stebėti, tu supranti, kiek tų paukščių aplink mumis kiekvieną sekundę, kiekvieną minutę yra, mes dabar apsidairę aplink bokštelį, kelias minutės mes kelias dešimtis paukščių čia suregistruojam. Tai iš tiesų reikia tik truputį atidumo, įsiklausimo į aplinką, pakelti kartais akis į dangų, pasižiūrėti truputį į tolį, susifokusuoti į aplinką ir pamatysime visai kitą pasaulį iš tikrųjų, visai kitą nepažintą mums pasaulį, kuris yra be galo įdomus, be galo jautrus, tai kuris tiesiog traukia savo grožiu ir iš tiesų, kai jau pamatai jį, atmatyti nebeįmanoma. Jo, dabar skrenda jau čia vietiniai kormoranai, skrenda į rytinę žvejybą. Juodkrantės kolonijoje peri, paskui aplankysime. Dabar būreliai skrenda į marias ir paskui būreliais jie žvejoja šie paukščiai. Tai tiesiog daro tokius užvarymus, apsupa žuvelių būrį, suveja į vidurį ir paskui jau jas gaudo. Gražus tuoktuvinių apdarų matosi, galvos jau baltos, tokios žilos ir juodi pilvai. Juodi pilvai reiškia, kad visi subrendę paukščiai, nes jeigu būna šviesus pilvai, tai tada dar nesubrendę. Šitos vietos aš neįsivaizduoju iš tikrųjų be jūrinių erelių, nes kada čia betvyktum visą laiką gali juos pastebėti. Tai ar dešiniai pusėje sklando, ar kairiai pusėje virš tų šviesių kopų, bet jie taip pamilę šie paukščiai šią vietą. Ne veltui, iš tikrųjų klausimų nekyla, dėl ko jie čia lankosi. Jeigu aš turėčiau sparnus, aš irgi turbūt čia visą laiką skraidyčiau. Tai va, įspūdingi iš tikrųjų paukščiai 2,5 metrų ilgio sparnai sklandytojai, tačiau aišku, jie irgi mėgsta saulę, kai jau saulė išlenda, tada ir realiai pradeda sklandyti. Dabar kaip tik galim pasižiūrėti, nuostabiai gervės skrenda netoli visai mūsų. Gervių būrelis. 13 gervių tiesiai skrenda į šiaurę. Jo, iš pirmo žvilgsnio atrodo tokia visiškai nedėkinga, gamtiškai dykynė, smėlynas, trūksta atrodo tik tais kopranugario, ne kaip kažkoks Marokas. Tačiau ne, yra dalis paukščių, kurie gyvena būtent čia, šituose smėlynuose. Ir vienas jų yra ikoninis Kuršių nerijos socialinio parko paukščiukas dirvoninis kalviukas. Tai iš pažiūros toks pilkas paukščiukas, tačiau yra pakankamai paslaptingas, įdomus ir jį būtent galima sutikti čia, netgi žygiuojant šitų tiesių taku. Nuo pagrindinio kelio juos galima girdėti dzvinksinčius šone, o didesni ir apsidairę su žiūronais gali juos ir išvysti. Tai yra tikrai tokių specifinių paukščių, kurie nebūtinai miškuose peri ar vandenį, bet gali visiškai ant smėlio gyventi ir kuo sėkmingiausiai pratęsti savo giminę ir sugrįžti kiekvienais metais. Ir apskritai ši vieta yra viena geresnių, ypatingai rudeninės migracijos metu, bet ir šiandien gerai matom stebėti plėšriuosius paukščius. Ypatingai kai dienoja, kadangi Kuršių nerijoje nėra labai daug atvirų vietų. Pagrinde, sakykime, miškai arba kalninės pušys, pušynai, visą atvirą žemės lopinėlį užstoja.
O būtent čia, Naglių gamtinėje rezervate, yra pakankamai daug atviros vietos, kur jie gali susirasti kažkokių pelinių graužikų susigauti, ypatingai suopiai, lingės ir panašiai. Todėl čia atvykus visuomet galime stebėti ne tik, kaip minėjau, jūrinius erelius, tačiau ir lingės, kai migruoja, apsistoja jos čia, ir suopiai, ir pelėsakaliai sustoja, ir sakalai keleiviai, ir startsakaliai. Tai iš tiesų plėšriųjų paukščių tokia oazė, dykvietė mums, tačiau paukščiams čia yra tikrai rojus. O kaip atrodo tikra sengirė. Iš tiesų be galo gražus miškas. Pats svarbiausias miško komponentas tai yra žuvusi mediena. Atrodo, kad jinai negyva, bet iš tikrųjų yra paradoksas, kad būtent šita žuvusi mediena yra kaip tik yra gyvastingiausia, jo daugiausia gyvybės. Jinai pilna vabzdžių, pilna lervų, pilna samanų, kerpių. Tai ant negyvo medžio yra daug daugiau gyvybės negu ant gyvo medžio. Tai yra be galo svarbus miško ekosistemos komponentas, be kurio negalima vadinti miško mišku. Nes iš tikrųjų būtent šita negyva mediena sukuria namus tiek paukščiams, tiek vabzdžiams, tiek augalams, tiek kerpėms, grybams. Tai būtent šis miškas gamtininko akimis tai atrodo tikras rojus, kur gali stebėti tokius natūralius procesus, paukščius čionais skraidančius. Tai stebuklinga. Pavasaris yra stebuklingas metas. Iš tikrųjų daug paukščių pilna giesmių. Ir vienas įdomesnių, būtent Juodkrantės sengirių iš to dendrologinio tako Kertės miško buveinės paukščių yra geniai. Tai jų čia tikrai netrūksta ir dabar girdisi pavasarinės genių trelės. Trelė tai toksai rezonuojantis garsas, kur genys barškina į sausą šaką ir praneša, kad čia jo yra teritorija. Tai girdisi trrrr, trrrr, karts nuo karto. Tai šiuo metu girdisi didžiojo margo genio trelė, bet jeigu mes pasižiūrėsime čia nais į tą pušį, suskaičiuokime, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uoksai, juodosios meletos uoksai. Tai iš tikrųjų juodoji meleta tokio dydžio, beveik varnos dydžio, juodas genys su raudona kepure ir jisai gyvena šitoje Juodkrantės sengirėje. Karts nuo karto galima išgirsti tokį kaip miško dvasios garsą, tokį klykavimą ir paskui krikimą. Tai iš tiesų toks paslaptingas balsas ir labai svarbus miško sanitaras šitas paukštis. Jo, pilnas miškas paukščių, didelius lengva pastebėti. Geniai, uldukai, keršuliai, plėšrieji paukščiai tai iš karto krenta į akis, kai praskrenda, kartais ir savo aiškiu balsu. Tačiau kaip pastebėti tuos visus smulkius paukščius, kai jie visiškai mažiukai ir visiškai viršūnėje laksto. Tai lengviausia žinant giesmės, o giesmių čia tikrai netrūksta. Tai Juodkrantės sengirė yra unikali tuo, kad čia peri ne vienas labai retas paukštis. Tai įsiklausius, atkreipus dėmesį, iš tikrųjų galime išgirsti ne vieną miško paslaptį. Tie maži giesmininkai kartais būna net gerokai įspūdingesni savo giesmėmis už pačius gražiausius erelius. Tai tiesiog atidumo ir naudokimės ausimis. Ši vieta, būtent kormoranų kolonija, nepalieka turbūt abejingų. Tai vieni jos turbūt nemėgsta, kiti ją dievina, kiti grožisi, kiti būna nustebę, kiti pasibaisėja, tačiau bet kokiu atveju ši vieta tikrai sukuria vienokias ar kitokias, dažnai netgi kraštutinės emocijas. Tai ne veltui kormoranų kolonija yra viena lankomiausių, turbūt į 5-tuką papuolanti Kuršių Nerijos nacionalinio parko teritorijų. Tai važiuojant iš tikrųjų patogu ir sustoti prie pat kelio, žvilgtelti į šitą laukinės gamtos kampelį, pasigrožėti kormoranų lizdais ir šiuo unikaliu kraštovaizdžiu. Tai būtent kurį sukuria kormoranai, kurie čia gyveno šimtus metų ir šiuo metu dabar vėl sugrįžę, sėkmingai įsikūrę, gyvena kartu su pilkaisiais garniais. Tai tikrai labai įdomi vieta. Matosi, tėvai sugrįžę, dar daug kur tupi lizduose, dar jaunikliai tik pradeda ristis iš tikrųjų balandžio mėnesį.
Tai grįžtava dar kai kurie tėvai tik tais lizdą suka. Iš tiesų kormoranai, kuo senesni paukščiai, tuo jie kuriasi arčiau centro. Jaunikliai užiminėja pakraščius, nes natūralu, kad kolonijos centras yra saugiausia, tai tiek nuo plėšrūnų, taip ir tokia svarbiausia, sakykime, kolonijos centrinė teritorija. Tai to jaunikliai jau sugrįžę, kurie pirmą kartą ar pirmus kartus perėti, jie jau kuriasi tik tais pakraščiuose. Kuršių nerijos pajūrys labai puikiai vieta stebėti jūrinių paukščių migraciją. Tiek pavasarį, tiek rudenį būtent šiuo pajūriu praskrenda labai daug ančių, vandens paukščių ir įprastų, kurios peri kontinentinėje šalies dalyje. Ir lygiai taip pat iš šiaurės atskrendančios, tai visokios ir žilosios antys, kurios Lietuvoje neperi. Bet be abejo įdomiausia, dažniausiai, ko visi važiuoja prie jūros paukščių stebėtojai, tai stebėti žiemojančių jūrinių paukščių, kurie atskrenda iš šiaurės, kurie Lietuvoje net nesilanko vasarą. Ir juos iš tiesų galima stebėti visai pakankamai arti kranto, vos 100 metrų, 50 metrų nuo pakrantės tos antys nardo, gaudo įvairius moliuskus, maitinasi lygiai taip pat ties Lietuvos pajūriu, ties Kuršių nerija lankosi narai, dvi rūšys skirtingų narų, tai juodakaklis ir rudakaklis. Rudakakliai peri toli tundroje, tik tais Norvegijos, Suomijos, Rusijos tundroje ir Lietuvą atskrenda praleisti žiemos, jiem čia yra tropikai. Kai mes skrendam pailsėti kažkur prie Viduržemio jūros, tai rudakakliai narai atskrenda žiemoti į Lietuvos pajūrį. Tai iš tiesų įdomus jūros stebėjimas, aš neįsivaizduoju paukščių stebėjimo Kuršių nerijoje be jūros stebėjimų, nes tai yra atskiras tipas paukščių stebėjimo, kur tu gali tiesiog stuksodamas kaip į betonuotas ant kopos, gali praleisti 2-3 valandas vien žvelgdamas per šį optinį prietaisą į jūrą ir stebėdamas migraciją. Po intensyvios rytinės migracijos labai daug paukščių, didžioji dalis jų nusileidžia Kuršių nerijoje tiesiog poilsiui. Dalis nusileidžia į mišką, dalis į krūmynus, vandens paukščiai be abejo į vandenį. Tačiau žvirbliniai paukščiai, jie mielai leidžiasi ir juodkrantėje, Nidoje, Pervalkoje, esančiose atvirose erdvėse. Todėl daug paukščių stebėtojų nežino šios paslapties ir ieško tų paukščių kažkur miškuose, pležuose, dar kažkur, o iš tikrųjų praėjus paprasčiausioje gyvenvietėje galima surasti begalę įdomių sparnuočių, tarp jų retų rūšių, tokių kaip mėlyngurklių. Esame stebėję net mėlynuodegę, kur vos kelis kartus Lietuvoje aptiktas šis paukštis, tiesiog eidami per juodkrantę ir stebėdami aplinką pievutės, paskui ant akmenų kartais galime stebėti šios paukščius vaikštančius. Tai nenuvertinkime gyvenviečių ir tiesiog besikultūrindami pasiimkime ir optiką ir pasidairykime aplinkui, būtinai kažką aptiksime.